Sveikinuosi su visais, aišku, jeigu čia galėtų būti suinteresuotų, tai tik bažnyčia, nes jūs žinot, laidojimai, visa kita galėtų sakyti, kodėl bažnyčia čia turėtų prieštarauti. Tai iškart atmetu interesų konfliktą, kad čia jo negali būti. Na, žinoma, ta konferencijos pavadinimas mane iš tikrųjų nuteikė taip ne visai gerai, dėl to, kad manau, kad nu, kažką gero padaryti reikia stengtis, o nužudyti ligonį, tai čia jokios pastangos nereikia, čia jokio lygio nereikia, jokių studijų, jums nereikia mokytis 12 metų, kad galėtume tokį darbą padaryti. Kitas dalykas, man atrodo, šitą diskusiją turėjo vykti ne sveikatos apsaugos ministerijoje, ne sveikatos apsaugos ministerija. Dar suprasčiau, jeigu būtų ekonomikos ministerijoje, aš bandysiu čia truputėlį pagrysti, kodėl. Dabar dėl terminologijos, manau, kad visa painiava ir drįsiu sakyti velniava prasideda nuo terminologijos. Neslėpė eutanazijos įteisinimo šalininkai, tie pionieriai, kurie pralaužė ledus, savo straipsnius rašydami, kad mums kelią į eutanaziją nuklojo terminologija. Ir manau, kad su terminologija ta painiava yra kartais dėl nesuvokimo, kartais labai sąmoninga. Jeigu mes turim tą senąją terminiją, eutanaziją įmame iš graikiškų žodžių, tai yra gera, laiminga mirtis, tai visų pirma reikėtų pasakyti, kad savo pirminę prasme eutanazija nereiškia to, apie ką šiandieną diskutuoja pasaulis. Ten nebuvo kalbama, kad tam žmogui kažkas nutrauks gyvybę, tam, kad jisai nebekentėtų ir panašiai. Graikai suprato tokią mirtį, kuri, manau, ir mes visi tokios eutanazijos norėtumėm, kada sulauktumėm kokį 90 ar 100 metų ir nueitumėm truputėlį padaryti nepo ir tas būtų visam laikui. Kitaip sakant, mes užmigtumėm amžinai. O atsakytų, tokios mirties aš noriu. Graikai apie tai kalbėjo kaip eutanazija. Šiandieną, beje, tam kontekste reikėtų prisiminti ir štai mano didžiausia problema, kadangi čia yra daug jaunų būsimų gydytojų, man teko praktikuoti mediciną, chirurgiją 6 metus, manau, kad turiu kompetencijos šitoj vietoj kalbėti. Matau didžiulę problemą šitoj diskusijoje. Jūs turėtumėt pamatyti, kur jūs galite kokiam kontekste atsidurti. Štai yra Hipokrato priesaka, kuri yra, kaip matote, nekrikščioniška, nekatalikiška pozicija, bet tai yra pozicija Hipokrato. Sako, niekam, nors ir labiausiai prašytų, neduosiu mirtinų nuodų. Taip pat panašių jūsų manimų patarimų neparemsiu. Čia yra akivaizdus nepritarimas eutanazijai, jeigu gydytojas duotų mirtinų nuodų dozę. Ir kitas variantas yra, jo sumanimų neparemsiu. Tai čia visi tie receptai išrašymi savižudybės su gydytojo pagalba jau neįtelpa į Hipokrato priesaikos rėmus. Tai manau, kad šita diskusija, kada mes darysim tai, kas prieštarauja Hipokrato priesaikai, su medicina nieko bendro neturi. Tai manau, kad jūs turėtumėt saugotis to, kad nebūtumėt įtraukti į procesus, kurie nesiderina su jūsų pašaukimu, sakykime. Tai yra pašaukimas būti gydytoju. Tačiau, kaip žinia, reiškiniai, kurie yra visuotinai suprantami kaip blogi, jeigu jie patenka į gydytojų rankas, jie pasidaro netokie blogi. Nes tai yra balti chalatai, švarios baltos rankos, tai yra kilnio širdis, jūs atėjo tam iš pašaukimo. Tai įduoti jūsų rankas tą darbą būtų iš tiesų paranku ir aš manau, bandysiu pasiaiškinti, kodėl. Na, šiandieną eutanazija suprantama kaip gydytojo veiksmas arba veiksmo nedarimas, kuris savaime ir kryptingai sukelia paciento mirtį, kad pasibaigtų to paciento kentėjimai. Kaip matote, noras labai geras. Bet jūs žinote, gerais norais yra grįsta kažkokia viena vieta, į kurią mes nelabai norim pataikyti. Tačiau čia kalbama apie du svarbius aspektus, kuriuos ir mūsų diskusijoje bandoma buvo atsakyti, bet mes neatsakėme tai. Visi supranta eutanaziją kaip aktyvę. Kad tai, na, sako, čia yra blogai. Bet pasyvė eutanazija tarsi jinai yra kitokia. Jeigu ligonis numiršta dėl jūsų neveikimo, yra lygiai toks pat nužudimas paciento, jeigu jūs tą padarytumėt, padarydami jam mirtiną injekciją. Šiaip jau eutanazija, norint susigaudyti, ką jūs padarėte, aš ir gydytojams diskusijose kalbu, kartais jie suka galvą parėję, ar aš čia gerai padariau, ar aš čia blogai padariau. Labai paprasta atsirinkti, kad jūs nebūtumėte įvelti į savo sąžinės konfliktą, atsakyti į klausimą netaip sudėtinga. Nes eutanazija yra klausimas of intent ir content.
Kitaip sakant, jūsų kokia yra intencija prie jūs prie ligonio lovos. Jeigu jūsų intencija yra jam atimti gyvybę, kad iš šią akimirką, kad nebūtų komplikacijų ir būtų sėkminga savižudybė arba nužudimas, ir jūs kažką darote, kad ta jūsų intencija būtų palydėta veikimu arba neveikimu. Jeigu jūsų tikslo tokio nebuvo, kad tas ligonis numirtų, miegokit ramiai, jūs nepadarėte eutanazijos. Tačiau tai yra tam tikri dalykai ir ta takoskyra, kurią reikėtų pamatyti. Na, kaip primenu šitą momentą, tie, kurie labai yra už eutanaziją, būna nepatenkinti, bet na, negalime išmesti iš konteksto to, kas 39 metų Hitlerio įsakymu buvo dėl nesavanoriškos eutanazijos. Įdomu pastebėti tai, kad tuomet, kaip matote, buvo tokia nerami situacija Europoje, buvo verbuojami gydytojai iš Olandijos dalyvauti šitoje programoje. Nebuvo nei vieno, kuris sutiktų dalyvauti toje programoje, nes tuomet buvo labai aišku, į ką būtų įtraukti šie medikai. Šiandieną, kaip matote, ne karo laikas, Olandijoje šituos darbus daro. Tiesa, ne visi. Na, kaip matote, būdavo įsteigiami tie žudimo centrai ir tūkstančiai, beje, pačios Vokietijos piliečių iškeliavo, kaip ponia Leknaitė sakė, pas Abraomą, dėl to, kad jie buvo neverti gyventi. Norėčiau priminti čia labai svarbu mano supratimu ir daugam pro akis praslydusi momentą, kada Konstitucinis teismas 98 metais panaikino mirties bausmę Lietuvoje. Buvo džiaugsminga, kad mums nereikėjo nei aiškinti, nei kalbėti, taip atrodo viskas savaime įsisprendė, štai turime Konstitucinio teismo sprendimą, kurį reikėtų gerai įsiskaityti. Žmogaus gyvybė ir jo orumas sudaro asmenybės vientisumą, reiškia žmogaus esmę. Gyvybė ir orumas yra neatimamos žmogaus savybės, todėl negali būti traktuojamos atskirai. Paprastai šnekant, negalima kėsintis į gyvybę, nepažeidžiant žmogaus orumo ir priešingai. Taigi tie, kurie sakytų, kad reikia ligonį, aš nebijau to žodžio pasakyti, pribaigti, nes čia tas terminas labiausiai tinka, sergantį, mirštantį, kenčiantį, jį pribaigti, tai tada kyla klausimas, ar mes nepažeidžiam jo orumą. Ta terminų painiava, kad tai mirtis ori su orumu ir panašus dalykai, jie iš tiesų maskuoja pačią esmę. Buvo užsiminta apie slidų šlaitą, čia mokslininkai labai tą mato aiškiai ir Olandijos praktika tą akivaizdžiai paliudijo. Tai yra terminas slippery slope, dar yra kitokių pavadinimų, tokių gana įdomių, bet esmė yra paprastai tokia. Čia yra suprantama, kad pirmas žingsnis būna pats sudėtingiausias, praverti duris reiškiniui, kuris yra savaime suprantama blogas. Iki tų Olandijos priimtų teisės aktų visiems buvo aišku, kad nužudyti nekaltą žmogų yra blogai. Kaip aš jums sugretinau su mirties bausmės panaikinimu, tai visi supranta, bent jau didžioji dalis sutinka, kad tai yra ir Europos politika tokia, kad mirties bausmė blogas reiškinys nusikaltėliams, o tačiau čia mes turim analogišką situaciją, bandom sugalvoti būdą, kaip atsikratyti tais, kurie tikrai yra nekalti, nebent kalti todėl, kad susirgo. Matote, pirmas atvejis tada buvo toks, kurį visuomenė priėmė kaip suprantama, tai buvo norima, pats žmogus norėdavo, žmogus serga terminalinė liga, tai yra nepagydoma liga, tai yra terminas ir maždaug 6 mėnesių laikotarpyje tokie žmonės paprastai mediciniškai šnekant neturi galimybių daugiau išgyventi. Ir tos priemonės, paliatyvios priemonės tam žmogui yra beveik neveiksmingos. Tai tada visuomenė nusprendė, kad štai tokiems žmonėms reikėtų, ko gero, sudaryti galimybę ir jiem pritaikyti eutanaziją. Toliau kitas žingsnis buvo, kaip matote, vėlgi pačiam ligoniui norint ir štai terminaliniams ligoniams, bet čia, kaip matote, jau iškrenta ta dalis, kuri yra susijusi su paliatyvios medicinos galimybėmis. Čia nebekreipiama dėmesys, ar jam bus galima tą simptomatiką numalšinti ar ne. Vėliau sekė kitas žingsnis, kad eutanazija gali būti to norintiems visiems, kurie serga kokiam nors sunkiom ligom. Čia nebebūtina turėti diagnozę terminalinės ligos, bet čia gali būti, vat, kaip sakė, pavargus nuo gyvenimo ir visokie kitokie dalykai.
Toliau sekė žingsnis eutanazija nesamoningiems ligoniams. Ir po to, čia aišku, buvo vienas žingsnis iki eutanazijos kūdikiams. Puikiai suprantate, jeigu būtų pradėta nuo eutanazijos kūdikiams, niekas niekada nebūtų pakėlęs rankos už eutanazijos legalizavimą. Bet kada yra einama šituo šlaitu žemyn, mes ateiname iki tam tikros ribos, kuri, na, jau tampa ta vadinama tokia eutanazija, kada tau nebereikia net pasiaiškinti. Ir turiu pasakyti, kad Olandijoje pasitvirtino šitas dėsningumas labai aiškiai, dėl to, kad ir tie saugikliai nesuveikia, ir jie neveikia. Toliau yra ta galimybė išsikviesti pagalbą, taip vadinamą, į namus. Tačiau, man skaitant straipsnį, būtent apie tai labai įstrigo labai suprantamas dalykas. Gydytojai, kurie dirba toje brigadoje, kurią galima įsikviesti į namus ir pribaigti ligonį, jie atlieka labai mažai vizitų per dieną. Vieną arba du. Nes klausimas yra kodėl. Sako, tai yra emociškai sudėtinga. Jeigu aš kaip gydytojas suprasčiau, kad tai yra geras dalykas, aš lėkčiau neišjungdamas variklio. Apvažiuočiau turbūt labai daug ligonių ir jiems bandyčiau suteikti pagalbą. Reiškia, čia netiesiogiai yra pripažįstama, kodėl emociškai tai yra sunku. Todėl, kad tu darai darbą, kuris su tavo gydymu nieko bendro neturi. Beje, kaip žinia, ta problema medikų įtraukimo į šitą procesą yra labai aiški, nes, pavyzdžiui, Jungtinėse valstijose, jūs žinote, mirties bausmė atliekama mirtinos injekcijos būdu, ir ten pirmiausiai pasipriešino tam medikų bendruomenė, kad jie nebūtų įtraukti į šitą procesą, nes tai prieštarauja jų profesiniam principam. Na, pasižiūrėkite apie tos skaičius, kurie yra čia iš Niderlandų, kaip matote, skaičiai augo drastiškai nuo 2006, kaip matote, iki 2014 metų mes turime iki maždaug 6000 mirčių per metus. Tai ir kyla klausimas, nuo ko žmonės turėtų numirti. Kai sako, buvo pritaikyta eutanazija 6 maždaug tūkstančiams piliečių, ligonių, ir tada vardina nuo onkologinių ligų, nuo kitokių ligų ir panašiai. Manau, kad studentai, medikai, bent jau per praktikas matote, kad jeigu yra mirties priežastis rašoma, tai rašoma, kokia yra mirties priežastis. Širdies nepakankamumas, sepsis arba dar kokia nors, bet nerašo, kad tai yra eutanazija. Kitaip sakant, čia didžioji dalis mirčių yra diagnozė nužudymas. Kitaip tariant, tai mes turime reiškinį, kurį turime labai aiškiai įvardinti. Šiaip jau žmonės turėtų numirti nuo ligų, bet ne nuo daktarų. Nors Lietuvoje kartais tą kontekstą bando supainioti. Kai vyksta koks nors konfliktas, kada mirė koks pacientas, sako, va, gydytojai kalti. Taip. Amerikiečių sociologas Overtonas yra aprašęs tokią technologiją, kuri politikoje naudojamasi norint pakeisti visuomeniai galiojančius pamatinius principus. Kitaip sakant, kaip kažką, kas yra absoliučiai nesuvokiama, nepriimtina, galiausiai taikant tam tikras technologijas, paprasčiausiai padaryti politinę normą. Ko gero susidūrėt sociologiją besitudijuodami, kad tai, kas yra neįmanoma, ir radikalios diskusijos vyksta, vėliau tampa priimtinomis, o paskui gana protingomis ir populiariomis, o paskui tampa norma. Taigi, ką minėjau, eutanazija yra susijusi labai aiškiai su ekonomika. Čia yra velniškai ekonomiška, nes jūs žinote, kad žmonės išleidžia pinigus tuomet, kada jie suserga, ir jeigu tos ligos yra sunkiai pagydomos ir reikia gulėti ligoniniai, ir dar jeigu nėra jokios perspektyvos. Pačiupti tą ligonį tuo momentu, kada yra diagnozuota nepagydoma liga, ir dar įteikti jam, kad jis pats norėtų nebegyventi, na, geresnio plano nesugalvosi. Visos tos lėšos, visa tai, ką jis yra sukaupęs, savaime suprantama, nebūtų išeikvota jo paties gydymui. Tai tikrai būtų labai ekonomiškas dalykas. Tačiau mes pažiūrėkime į vieną giluminį tokį procesą, kurį reikėtų nepražiūrėti. Mes gyvename pasaulyje, kuriame žinome tam tikrus dėsnius, gamtos dėsnius, ekonomikos dėsnius, yra ir tam tikri doroviniai dėsniai, bet štai dėsniai turi labai aiškę logiką, kad kažkas po kažko seka. Kai po dienos ateina naktis, taip ateina ir tam tikri dalykai žiūrint dėsnių, paisant visuomenės gyvenimo. Pavyzdžiui, kaip mažinant gimstamumą, po to kyla problemos, o ką daryti? Pasižiūrėkime, dabar mes turime čia kreivę, kurioje labai akivaizdu matyti
amžiaus ribą ir daugiausiai žmonių, kurie yra pasiekę 65 metus ir daugiau. Gyventojų skaičius pasaulyje, kaip matote, kurių amžius yra mažiau kaip 5 metai, drastiškai krenta. Na ir čia yra tokia vaizdžiai matoma piramidė, kuri yra labai svarbi valstybės gerovei, jos vystymuisi. Valstybė gali egzistuoti, čia aš jau kalbu dabar apie nacionalinį saugumą, nereikia ir į Briuselį važiuoti, čia galima pasižiūrėti, kad pamatytumėm, kokios yra grėsmės nacionaliniam saugumui, kitaip sakant, valstybės stabilumui. Kaip matote, piramidės pagrindas yra tvirtas ir valstybė gali egzistuoti, jeigu daugiau yra vaikų, o viršūnėje yra gerokai, kaip jūs matote, smaigalyje, yra amžiaus riba 80 ir daugiau. Na, čia ekonomiškai turbūt šnekant yra labai paprasta. Kas išlaiko vyresniaus amžiaus žmonės? Tai išlaiko tie, kurie užauga, kurie dirba, kurie gamina bendrą vidaus produktą. Tai kuo daugiau bus senų žmonių, o tendencija akivaizdi ir Europa, sakoma, aiškiai senėja, dirbančių mažėja, tai tada jau reikės pasakius A sakyti ir B. Kitaip tariant, šitos diskusijos, kurios vyksta, jos vyksta jau nebe iš gero gyvenimo. Jau kažką reikia daryti, nes mes sužlugdėm šitą piramidę. Jūs pasižiūrėkite 50-aisiais metais, kaip atrodė piramidė pasaulyje, kaip atrodys 20-aisiais metais. Savaime suprantama, akivaizdu yra, kad pagrindas piramidės yra labai nestabilus. Todėl, kad mažėja vaikų, daugėja vyresnio amžiaus žmonių. Galima paprognozuoti, kaip tai atrodys 2060 metais ir dar vėliau. Tai yra iš tiesų, paisant šitų logikos dėsnių, visuomeniai didžiulė grėsmė. Dabar klausimas buvo slaugyti ar žudyti. Manau, kad ir daktaras atsakė į tą pats, kalbėdamas apie paliatyvę mediciną. Iš tikrųjų, slaugimas yra jūsų rankose. Kodėl nuskambėjo tas, kad tai yra entuziastų rankose, liūdna sakyti, bet medicina tapo komercinė, medicina dabar skaičiuoja, tapo verslu, nebijau to sakyti, yra labai rimta problema. Jeigu jūs apsilankytumėte konferencijose, va, jūs įdomu, padarykite eksperimentą, kur bus kokia nors kontraceptikų konferencija, jūs nuvažiuokit, pasižiūrėkite, ten lūžta stalai, gėrimai, valgiai. Nuvažiuokite paliatyvios medicinos konferenciją, jūs negausit vandens atsigerti. Ten nebus jokių ministerijos veikėjų, nieko. Ten bus paprastai žmonės, kaip daktaras užsiminė, entuziastai, kuriems, kaip žinia, rūpi tai, kad tie ligoniai būtų slaugomi, gydomi, bet nežudomi. Čia pasižiūrėkite tokią kraupę nuotrauką. Iš pradžių, kai aš pamačiau, buvau pašiurpęs, bet paskui, kaip sužinojau kontekstą, pasidarė gerą. Bet ne dėl žmonių, o dėl šunų. Žinot, sako, kuo daugiau pažįstu žmonės, tuo labiau myliu šunis. Žinot, tokį posakį, gaila sakyti šitą, bet štai yra Brazilijoje benamė kalė, šiukšlyne rado išmestą gyvą naujagimį berniuką ir jinai tą berniuką atnešė ir tas berniukas išgyveno. Tai yra tokia istorija, kad gyvybės instinktas yra pas gyvūnus. Kažkodėl pas žmonės, kurie vadovaujasi protu ir sąmonė, jie bando galvoti kitaip ir eiti prieš tai, kas prieštarauja pačiam žmogui. Tai vietoj pabaigos aš norėčiau keletą tokių pastebėjimų. Mano supratimu, visuomenė, kuri siūlo užmigdyti savo silpniausius narius, taip kaip užmigdomi gyvūnai, pati labai rimtai serga. Ir jeigu eutanazija yra įteisinusios tik trys valstybės, manau, kažkas yra negerai su šiom trim valstybėm, o ne su visu likusiu pasauliu. Jeigu tokio gėrio nepažįsta visas civilizuotas pasaulis, vargu ar tai yra gėris. Na, manau, kad to šalis turi tam tikrų bruožų, kurie išskiria jas iš viso pasaulinio konteksto. Na ir kadangi norėjot bažnyčios pozicijos, aš įdedu vieną tekstą iš Švento rašto, gali tiesiog pasiskaityti. Bet manau, kad nereikia būti tikinčiu, kad suprastum, kad nekaltą žmogų nužudyti yra blogas dalykas. Tai ačiū Jums už kantrybę.